Kitas mūsų laidos herojus, įsitikinęs, kad ateiviai būtinai nusileis į žemę. Buda, Jėzus Kristus, Mohamedas ir visi kiti pranašai yra ateiviai. O visą gyvybę žemėje sukūrė ne kas kita, o mūsų protėviai iš kosmoso. Vitalius Prašienius priklauso dviprasmiškai vertinamam, dažnai sekta vadinamam railiečių judėjimui. Jų skelbiamas tiesos sulaukia visuomenės ir religinių doktrinų pasmerkimo, jau nekalbant apie jų organizuojamus seminarus, kurie labiau primena svingerių vakarėlius. Railiečių judėjimui labiausiai pavyko atkreipti save dėmesį, kuomet jie paskelbė, jog jų judėjimui priklausantiems mokslininkams pavyko klonuoti žmogų. Turbūt kiekvienas, nors kartelį buvote susimastęs apie gyvybę už žemės ribų. Tačiau ar tuo tikite? Ar tikite, kad ateiviai iš tolimųjų galaktikų egzistuoja? Pasaulyje egzistuoja religinė organizacija, vadinama raeliečių judėjimo, kurie tiki ateiviais iš kitų planetų ir netgi planuoja jiems pastatyti ambasadą, kad jiems atvykus galėtų juos deramai priimti. Raelininkai tiki žmogaus nemirtingumu, tačiau ne dievu ar nemirtinga siela. Jie giliai įsitikinę, kad žmonija sukūrė ateiviai, vadinamieji Elohimai. Tie Elohimai esą atvykų žemė iš kosmoso atlikti čia genetinių eksperimentų. O mes tai šio eksperimento pasekmė. Kosmoso civilizacija, kuri labai senai atrado šitą planetą, kuri buvo visa po vandeniu, kuri ją ištyrė, ją išstumė sausumą, išbalansavo ją stiprių savo technologijų dėka ir vėliau pradėjo palaipsniui kurti gyvybės formas. Labai įdomu pastebėti jų sąmonės evoliuciją, nes kurdami gyvybės formas, mokslininkai neatsiklausę savo vyriausybės leidimo sukūrė pirmosius žmonės. Ir už tai buvo nubausti, jiems nebuvo leista grįžti savoje planetą, nes žmonės, jie, kaip jie patys teigia, sukūrė šiek tiek tobulesniais nei jie patys esą. Todėl, jeigu žmogus vystytųsi agresijos linkui, jis gali sukelti pavojų ir patiems kūrėjams. Raeliečių judėjimas yra didžiausia su neatpažintais skraidančiais objektais susijusi pasaulinė organizacija. Lietuvoje šis judėjimas praktiškai nėra žinomas. Mūsų pašnekovas vienintelis Lietuvoje priklausantis raeliečiams. 1973 metais Huygdalsolas krateris Lenyje, į kurį žurnalistas nežino, kodėl žiemos metu nuvyko, jam tiesiog buvo telepatiniu būdu pasiūlyta ten atvykti. Ir ten nusileido skraidantis aparatas, išlipo ne didelio ūgio žalsos odos malonios veido išraiškos žmogus. Ir jie bendravo 6 dienas iš eilės. Ir to bendravimo metu Raeliui buvo padiktuota įrodymai, kurie yra surašyti senose mistinėse religijose, jų palikime knygose, apie tai, kad iš tiesų žemės civilizacija yra sukurta dirbtiniu būdu, kad žmonių vystymasis yra įtakojamas per daugelį asmenybių ir buvo paprašyta šitos pranešimus perduoti žmonėms, transliuoti. Tai yra Raelis, faktiškai yra pranašas, kuris turi vieną savo kanalą transliavimo, labai stiprų fiziniam lygmenį. Prieš keletą metų viso pasaulio spaudoje mirgėjo skandalingos antraštės. Ar moralu klonuoti žmogų? Gimė 13 klonuotų vaikų. Tuomet raeliečių judėjimas paskelbė klonavusi 13 žmonių. Pirma klonuota mergaitė Eva, ją klonavo kompanija Clonite. Brigitte Bousselier yra jos vadovė, yra biochemijos mokslų daktarė ir filosofijos profesorė. Ir ji yra atsakinga pas mus raeliečių organizacijoje už ryšių su pasaulio spauda, pasaulio presa. Bažnyčia ir kai kurios pasaulio valstybės suskuba pasmerkti bet kokius mėginimus klonuoti žmogų. Mokslininkai suabejojo, ar šiuo metu tai iš visi manoma. O viešųjų ryšių specialistai nusprendė, kad šis judėjimas taip vaikosi populiarumo. Ir tai būtų nenuostabu, nes Raelius organizacijos vadovas Raelis buvęs žurnalistas ir todėl gerai išmano viešųjų ryšių triukus. Panašu, kad raeliečiai tiesiog traukte traukia skandalus, nes jų simbolis Dovido žvaigždė, kurioje įkomponuota svastika, ne juokais įsitino Izraelį. Tai yra Elohimų simbolis, tai yra nežemiškos civilizacijos simbolis. Galima rasti budistų mirusių knygoje ir jis taip pat yra ant skraidančio aparato. Šitas simbolis
Jūs matote tarsi šešiakampę žvaigždę ir svastiką viduje. Šis simbolis reiškia visatos begalybę į visas sritis. Tai yra į mažąją sritį ir į didžiąją sritį, į nano sritį ir į makro sritį. Ir tai, kad yra viskas cikliška, tai yra viskas kinta. Pastovumo nėra, viskas transformuojasi. Vėliau simbolis buvo pakeistas, siekiant įtikti Izraeliui. Railiečiai nusprendė statyti Izraelyje ambasadą ateiviams. Anot pašnekovo, ambasada tai reali vieta priimti Elohimams. Jeigu mes nepakviesime jų, jie netvyks. Jų prašymų turėtų atsirasti Izraelyje, nes jie turi tam tikrus sentimentus šiai tautai. Savo laiku, kada buvo kuriami žmonės, tai izraeliečiai laimėjo tam tikrą konkursą, turėjo tam tikrų asmeninių savybių prieš kitas rases. Tačiau šiuo metu, nors Izraelio vyriausybė buvo kreiptasi berods 8 kartus, kol kas Izraelis atsisakęs suteikti ambasados statusą kažkokiai žemėje ir klausimas, kol kas kaip buvo ore. Negavus leidimo statyti ateivių ambasados Izraelyje, buvo prašomo sutikimo ir kitų pasaulio šalių, tame tarpe ir Lietuvoje. Įdomu prašyti šitą ambasados statusą tam tikram žemės sklypui, suteiktam valstybės atlikti Lietuvoje, tačiau vienintelis už tai atsakingas būtent vyriausybės ministras pirmininkas neparašė atsakymo. Šiaip jau prezidentūra neturi kompetencijos ir parlamentas liktai neturi kompetencijos, o vyriausybės atsakymo iki šiol nėra. Railininkų požiūrėje svarbus vaidmuo tenka seksualiniai laisviai. Jie netiki santoką ir laiko ją nevertinga sutartimi. Moko nevaržumo seksualinės laisvės, atvirai propaguoja masturbaciją, gimstamumo kontrolę iki santokinius ryšius. Visa tai, kam nepritarė katalikų bažnyčia. Railiečių susirinkimai vyksta įvairiose pasaulio šalyse, kur rengiami seminarai, kuriuose medituojama pagal Railio sukurtą jausminę meditaciją. Tiesą sakant, jų seminarai primena svingerių sekso orgijas. Jie vaikšto visiškai nuogi, liečia vienas kitą, masažuoja, tai bandydami parodyti vienas kitam ir sau besąlyginę meilę. Iš tiesų, jie nesupranta, kodėl žmonės slepia savo kūną dėl kažkokių tai normų, taisyklių, religinių taip toliau. Juk iš tiesų ir žemėje mes pakeitę geografinę platumą matom, kad žmonės vienur rengiasi ir tai labai baisu būti be drabužių, tai ir didžiulis nusikaltimas. Kitur jie laisvai gali vaikščioti be drabužių. Tai reiškia vienatinės tiesos ir čia nėra. Ir realiečiai tiesiog savo aplinkoje, kur nepažeidžia kitų, kitaip mąstant teisių, jie stengiasi būti be rūbų, nes tai yra gražu. O mylėtis tai yra natūralu, tai yra natūralus mūsų gebėjimas, nes mes tokie sukurti. Tiesiog mūsų evoliucija valandys Elohimai pastebi tam tikrus užkliuvimus tam tikrose mūsų vystymosi srityse. Ir jie matydami, kai mes kankinamės dėl savo seksualinių suvaržymų, nors tuo reikėtų mėgautis, jie tiesiog paskatina, kodėl jūs žmonės galite valgyti, galite gerti, galite matyti, o mes jūs sukūrėme su lytėjimo organais, jūs bijote juos naudoti ir tai vadina tą nuodėmę. Ir būtent dėl šitų priežasčių mes kritikuojame katalikų bažnyčios nuostatą. Religinis judėjimas kurį laiką vengė moterų, tačiau vėliau buvo įkurtas Railio angelų ordinas. Jo narės skirstomos į rožinius ir baltuosius angelus. Pastarųjų užduotis – rūpintis Railiu emociškai bei seksualiai. Angelai tai yra moteris, kurios savanoriškai pasirenka galimybę skleisti Elohimų pranešimą moterų tarpe, puoselėti moteriškumą. Rožiniai angelai – tai tos angelės, kurios atvykimo atveju turėtų asistuoti Elohimams. Tai yra jos gali būti metus pasirinkti tokią būti. Tiesiog jį, rožinis angelas, jeigu tuo metu įvyktų žemėje kontaktas, tai jos pirmos sutiktų Elohimus. Galbūt ir mylėtųsi su jais, nes tai nėra blogai, kaip mylėtis. Keistas Railio požiūris ir į vaikus bei jų auklėjimą. Pasak Railio, vaikų nėra, tikrąja to žodžio prasme. Vaikas tai yra žmogaus lerva, turinti gerbti kitų laisvę ir ramybę. Fizinės bausmės galima taikyti tik mažiems vaikams, kad šie kentėtų, jei verčia kentėti kitus ar jiems įkyrė. Mušti vaikus nuo 7 metų galima tik išimtinais atvejais, o jaunuolių nuo 14 iš viso negalima.
keistais užmojais, provokacijomis ir išmoninga viešųjų ryšių strategija Railiui ir jo vadovaujamam judėjimui vis dar pavyksta atsidurti dėmesio centre. Thank you.